Nuo to laiko, kai išstojau iš pensiono, įsikūriau buvusiame Paulinos piešimo kambaryje ir ten sutvarkiau pagal savo skonį. Kambario gilumoje ant sienos kabojo senas juodmedžio kryžius be Kristaus ir keletas mano mėgstamų piešinių. Ant kitos sienos pintinėlė pilna muslino skarelių ir rausvų kaspinų, gėlių ir kvapniųjų žolelių. Ant trečios sienos vienišas 10-metės Paulinos portretas. Po šio portretu stovėjo stalas, ant jo didelis narvas, o jame daug paukščių, nuo kurių melodingo čiulbėjimo namų lankytojams įskausdavo galvą. Bet tik ne jų mažai šeimininkai, kuri labai juos mylėjo. Dar turėjau mažą baltos spalvos baldą, prikrautą mano vadovėlių, sąsiuvinių ir kitko. Ant to baldo buvo pastatyta švenčiausiosios mergelės statula ir visada gyvų gėlių pilnos vazos bei žvakidės. Aplinkui buvo išrikiuotos mažų šventųjų statulėlės, kriauklėmis papuoštos pintinėlės, storo popieriaus dėžutės ir taip toliau. Be to mėgau sodininkauti, todėl savo muziejuje auginau man patinkančius augalus. Priešais langą buvo stalas, apdengtas žalia staltėse, kuri atrodė it kilimas, o pačiame stalo viduryje stovėjo smėlio laikrodis. Mažytė švento Juozapo statulėlė, laikrodžio dėklas, gėlių pintinėlės, rašalinė ir taip toliau. Kelios raišos kėdės ir žavinga Paulinos lėlės lova. Štai ir visas mano kambario apstatymas. Tai šitame kambarėlėje mėgau būti vieną valandų valandas. Čia mokydavausi ir mąstydavau, žvelgdama į gražų reginį priešais mano akis. Štai taip, būdama 13 metų, šventoji Teresė aprašo ją supančią aplinką, kuri atspindi jos gyvenimą ir troškimus. Jai patinka normandiško kaimo šviesa ir spalvos. Jos ištikimas ir šunelis Tomas, maži paukšteliai, gėlės, medžiai, upės, bekrašti jūra ir gražų saulėlydžiai. Jai patinka Biblija ir ten užrašyti šventi žodžiai. Tačiau labiausiai iš visų įmyli Jėzų Kristų, mergelę Mariją ir savąją šeimą. Šios tiraširdės mergaitės misija žemėje visiems virs dideliu ženklu. Teresė gimė 1873 sausio 2 dieną, Alensone, ir buvo 7-oji mergaitė, kurios susilaukė miestelio laikrodininko ir mezgėjo šeima. Teresės tėvai, Liudvikas ir Zelija Martenai, iš viso turėjo 9 vaikus, 4 jų mirė dar kūdikystėje, tame tarpe 2 berniukai. Jiems liko 5 dukterys – Marija Luiza, Marija Paulina, Marija Leone, Marija Selina ir, žinoma, Marija Pranciška Teresė. Teresei tebesant 4,5, nuo vėžio miršta jos mama. Tai didelis išbandymas ne tik mažajai, bet ir visai jo šeimai. Todėl Liudvikas Martenas nusprendžia įsikelti į Lizie ir apsigyventi arčiau žmonos svainės, Selinos Geren, Teresės pusėserių Žanos ir Marijos bei svainio vietos vaistininko Izidoriaus Gereno. Augdama praktikuojančių katalikų šeimoje, Teresė labai anksti suvokė savo pašaukimą. Vyresnioji sesuo Paulina, kurią jį pasirinko antrąją mamą, 1882 įstoja į Lizie karmeličių vienuolyną. O po 4 metų ją paseka ir antroji sesuo – Marija. Nuo tada Teresė apsisprendžia taip pat stoti į karmeličių vienuolyną, nors dar nesulaukusi reikiamo 16 metų amžiaus. Tai nebuvo svajonė vaiko, kuris leidžiasi jos vedamas, bet įtikėjimas, kad iš tikrųjų Dievas šaukia. Norėjau eiti į karmelį ne dėl Paulinos, bet vien dėl Jėzaus. Po daugelio nesėkmingų bandymų gauti bažnyčios autoritetų pritarimą 1888 pavasarį, ji gauna išskirtinį leidimą įstoti į Lizie karmeličių vienuolyną.
Nors Paulina įsitikino savo pašaukimu būdama 20, Marija 26, Teresė tuo tikrumu gyvena jau būdama 15 ir ji visiems laikams palieka visą metus, kur nugyventa daugiau nei 10 metų. Savo seseris Leonę, Seliną, Gerenų šeimą ir tėtį Liudviką Marteną, savo brangųjį karalių. Mano įstojimui atidėliojimam dėl gavėnios buvo parinktas pirmadienis, balandžio 9, kai Karmelis šventė apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai šventė. Iš vakarėse visa šeima susirinko aplink stalą, prie kurio atsisėdau paskutinį kartą. O kokie skaudus tie artimųjų sambūriai, kai norėtum būti užmirštas, tave berte apiberia švelniausiais žodžiais, glamonėmis ir leidžia pajusti, kokia didelė auka tas įsiskyrimas. Tėtis veik nekalbėjo, tik įsmeigęs akis su meile žiūrėjo į mane. Teta kartkartėmis apsiverkdavo, o dėdė prisakė man 100 pagiriamųjų žodžių. Žana su Marija irgi buvo man kupino švelnumo. Ypač Marija, pasivedėjusi mane į šalį, prašė atleisti už visus nemalonumus, kurių tarėsi man padariusi. Pagaliau mano brangioji Leonė, prieš kelis mėnesius grįžusi iš vizitiečių vienolyno, dar labiau mane bučiavo ir glamonėjo. Tik apie Seliną aš dar nieko nepasakiau, tačiau tu, brangioji motin, gerai numanai, kai praėjo paskutinė naktis, juk mes miegojome viename kambaryje. Didžiosios dienos rytą, paskutinį kartą apžvelgusi bisonetus, gražų į savo vaikystės lizdą, kurio man nebebuvo lemta regėti, savo brangiojo karaliaus už parankės vedama iškeliavau kopti į Karmelio kalną. Kaip ir išvakarėse, visa šeima buvo susirinkusi išklausyti šventų mišių ir priimti šventosios komunijos. Kai tik Jėzus įžengė į mano brangiųjų giminaičių širdis, aplinkui girdėjau vien kukčiojimus. Tik aš pati nelėjau ašarų, nors jaučiau savo širdį taip smarkiai plakant, jog rodės nebeistengsiu eiti, kai mums duos ženklą prisertinti prie lemtingųjų durų. Vis dėlto žengiau pirmoji, nors ir suklususi, ar nenumirsiu nuo baisaus širdies plakimo. Ak, kokia tai buvo akimirka. Norint suprasti, reikia pačiam ją pergyventi. Pagal viduramžiais reformuotą gyvenimo modelį, jau 45 metus veikiantis Lizie karmeličių vienuolynas, Teresei buvo gerai pažįstamas. Ten jie ateidavo nuo 6 metukų aplankyti Paulinos, savo antrosios mamos, tapusios seserimi Jėzaus Agnietė ir Marijos sesers pasivadinusios švenčiausios širdies Marija. Jaunoji postulantė natūraliai prisiriša prie 54 metų motinos Marijos de Gonzagos. Jos išskirtinumas, patrauklumas, diplomatijos jausmas, geri ryšiai su bažnytiniu pasauliu daro ją nepaprasta asmenybė. Yra dar ir senoji jau 4 metus serganti motina Teresės Genovaitė, Lizie Karmelio įsteigėja, kurią visos laiko šventaja. Bendruomenėje yra 5 seserys nešiojančios baltą nuometą. Tai reiškia, kad jos be įžadų. Jų pagrindinis darbas – rūpintis vidinę vienuolyno tvarką. Daugelis seserų kilusios iš valstiečių šeimų, todėl kai kurios nemoka nei skaityti, nei rašyti. Tačiau tokioje regis žmogiškai skurdžioje bendruomenėje dar yra priorė – šventoji Martyno sesuo. 16 amžiuje Švento kryžiaus Jonas ir Šventoji Teresė Avilietė reformavo karmelitų ordino bendruomeninį gyvenimą. Tačiau prabėgus dar 3 amžiams, kai kurie karmelio vienuolynai nukrypo į beplintančias asketizmo bei griežto moralizmo praktikas. Lizie Karmelio vienuolynas taip pat neišvengė panašių nukrypimų, kuriuos diktavo Prancūzijoje vyraujantis jansenizmas, paveikęs krikščionybę. Dievo teisėjo paveikslas kėlė baimę ne vienai karmelitai. Vienuolyno statybos buvo baigtos 11 metų prieš atvykstant Teresai.
Tai buvo kuklus pastatas, liudijantis paprastumą ir neturtą. Koplyčia, refektorius, šildomasis kambarys – tai vietos, kur rinkdavosi bendruomenė. Didžiausia žavisi šiam karmeliui teikė nedidelis vienolyno vidaus kiemelis su žaliaveja ir didelė Golgotos kalva. Tačiau vieta, sugerdavusi visą seserų skausmą, buvo sodas. Čia tilpo daržas, vištidė, mažos kapinaitės ir graži alėja, pilna kaštonų bei įvairiausių vietelių tinkančių apmąstymams. Šis sodas visų metų laikų įkūnijimas bus didelio džiaugsmo šaltinis Teresai. Tačiau ten sklido ir miesto garsai, su arkliais traukiamų vežimų girgždesių bei netoliese pravažiuojančių traukinių švilpimų. O vasarą, pasitaikius tinkamai vėjo krypčiai, pasigirsdavo ir muzikos garsų, ataidinčių iš miestelėnų salonų. Tuomet išorinio pasaulio vilionės būdavo itin stiprios. Tačiau pagrindinė karmeličių gyvenimo vieta – celė. Ten jos miega ir praleidžia daug valandų dirbdamos bei besimelsdamos vienumoje. Celė – tai maždaug 2 metrų pločio ir mažiau nei 4 metrų ilgio kambarys. Jame stovėjo lova su šiaudiniu čiužiniu ir paklode, keičiama 2 kartus į metus, mažas suolelis, dubenėlis ir ąsotis su vandeniu. Smėlio laikrodžiai, kuriuos turėdavo visos karmelitės, skaičiavo kiekvieną pusvalandį, o asmeniniai laikrodžiai buvo draudžiami. Čia nėra veidrodžių, kad nebūtų koketavimo. Savo reguloje šventoji Teresė Avilietė kuo smulkiausiai aprašo, koks turėtų būti vienuolinis gyvenimas. Vienuolyno vyresnioji tebūna visuomet pirmoji, priimanti svečius. Taip pat jeigu jis sprendžia, ką reikia nuveikti namuose. Tuo tarpu kitos seserys prašomos tyloje dirbti tai, kas numatyta. Juk pranašas sako, jūsų stiprybė slypi tyloje ir viltyje. Griežtai įsakoma laikytis tylos po liturginių valandų, vadinamųjų naktinę, ir taip pat iki kito ryto. Visų kitų laikų, kad tyla būtų išsaugota, reikia tiesiog vengti daug kalbėti. Kasdienėme karmelio gyvenime pirmoji vieta skiriama maldai. Ji trunka beveik 6,5 valandos, iš kurių 2 tyliosios maldos, o kitos 4,5 mišios bei giedamosios liturginės valandos. 5 valandos per dieną skiriamos darbui, kuris atliekamas vienumoje, jei nėra būtinybės dirbti bendrai. Tokia štai dienotvarkė vyravo Karmelyje 1888-aisiais, kai Teresė pirmą kartą įžengė į klauzūrą. 4:45 seserys keliamos tarškinant 2 medines lentas vieną į kitą. Po to vidinė malda ir trumpos liturginės valandos koplyčioje, palydimos 7 valandos mišių. Visi liturginių valandų tekstai giedami lotyniškai, viena gaida tai yra recto tono būdu. Jokie muzikos instrumentai koplyčioje nebuvo leidžiami, todėl liturginių valandų metu Teresė dažnai kovo su miegu. Aštuntą valandą bendruomenė susirinka pusryčiams, kuriems gaudavo tirštos ribos iš krakmolingų daržovių. Pusryčiaujama valgomajame, tačiau stačiomis, o pasninko dienomis seseris pusryčių iš vis atsisakydavo. Po sąžinės ataskaitos koplyčioje bendruomenė vėl sugrįžta į refektorių, kur 10 valandą pietaujama. Pietums būdavo valgoma žuvis, kiaušiniai, daug salotų ir daržovių, bei desertas, sūris arba vaisiai. Maisto porcijos paruošiamas iš anksto molinėse lėkštelėse. Sidro, alaus, šiek tiek rečiau vyno buvo leidžiama gerti.
Tačiau Karmelio reguloje prašoma visiškai atsisakyti mėsos, išskyrus lygos ir silpnumo atvejus. Kai kurioms seserims toks pasninkas nebuvo sudėtingas dalykas. Daug sunkiau buvo priprasti prie trumpo laiko tarpo tarp pusryčių ir pietų. Turėdama silpną skrandį, Teresė taip pat sunkiai pakelia šią tvarką. Pietaujant, sesuo skaitovė paskaito porą ištraukų iš konstitucijų, o penktadieniais visą regulą. Po to dar seka skaitimai šventųjų biografijų. Pavalgius paskirtosios seserys suplauna indus. Tam naudojamas šaltas vanduo gaunamas iš vienintelio Karmelio siurblio. Kitos seserys tuo pat metu eina į rekreaciją, tai yra bendruomeninį susirinkimą, žiemą vykstantį šildomajame kambaryje, o nuo pavasario sode. Šį laiką seserys išnaudoja ypatingiems susiėmimams, ruošdamos teatro pjesę, siuvinėdamos arba darydamos religinius atvirukus. Teresė turi humoro jausmą, todėl dažnai pagyvina susirinkimus savo pamėgdžiojimais. Pavyzdžiui, sykį jį parodijavo italų gidą Romoje, visai besistengianti sužavėti Prancūzijos piligrimus. Nuo 12 iki 13 valandos laisvas laikas tyloje, kai kiekvienas sesuo pasitraukė į savo celę prieš vieną valandą truksantį darbą. Kadangi Karmelio gyvenimas savarankiškas, seserys turi pasirūpinti, kad viskas gerai veiktų. Pripjauti malkų, virtuvės krosnį pakurenti, priruošti sidro, išplauti koridorius, įsiskalbti, pasisiūti, prikepti komunikantų, pasigaminti valgio. Po 14 valandos mišparų vyksta dvasiniai skaitimai arba postulančių susitikimas su novicijų magistre. 15 valandą suskamba varpas, primindamas Kristaus mirtį. Tuomet kiekviena karmelitė, kuri be būtų atsiklaupę, pabučiuoja žemę, persižegnoja arba pabučiuoja savo į kryžių. Paskui vėl dirbama iki 17 valandos skirtos vidiniai maldai. Kasmet paeiliui karmelitės atlieka 10 dienų asmenines rekolekcijas. Tuo metu jos nei dirba, nei dalyvauja rekreacijose ir būna su nuleistu galvo šydu, išskyrus tuos atvejus, kai lieka vienos. 18 valandą bendruomenė dar kartą susirenka refektoriuje vakarieniai, kurios meniu sriuba, daržovės, desertas. Pasninko dienomis patiekiama tik maža užkandėlė, tai yra 7 riekutės arba 200 gramų duonos. Po to vėl indų plovimas arba rekreacija ir vienuolinės praktikos bei paskutinės dienos liturginės valandos naktinė. Nuo 20 valandos tylos laisvalaikis, kurį karmelitės dažniausiai panaudoja rožinio maldai arba laiškų rašymui. Teresė šį laisvą laiką skirs būtent laiškams, poezijos arba mažų teatro pjesių kūrimui. Paskutinį kartą seserys vėl susirenka koplyčioje 21 valandą liturginiai valandai, vadinamajai aušrinė, ir apie 23 valandą visos grįžta į savo celes miegoti. Gerasis Dievas man suteikė malonę. Stojant į Karmelį neturėjau jokių iliuzijų. Aš radau vienuolijos gyvenimą tokį, kokį buvau įsivaizdavusi. Manęs neglumino jokia auka, nors tu, brangioji motina, žinai, kad pirmieji mano žingsniai buvo labiau erškėčiais negu rožėmis kloti. Taip, kančia man atvėrė savo glėbį ir aš su meile puoliau į jį. Ko ėjau į Karmelę, su pareiškusi prie Jėzus ostijos kojų dar prieš duodama įžadus. Atėjau gelbėti sielų, o ypač melstis už kunigus. Nuo pat įstojimo į Karmelio vienuolyno pradžios, Teresė ėmė rūpintis novicijų magistrė, sesuo Angelų Marija. Jos kartu dirbdavo skalbinių saugykloje ir daugiau nei 4 metus, iškart po pietų jauna vienuolė dalyvaudavo jos paskaitose apie istoriją bei Karmelio gyvenimą.
Koridorių šlavimas ir šiek tiek daržininkystės papildydavo jos darbus. Tačiau bendruomeninio gyvenimo sunkumai Teresėje atsiskleidžia labai greitai. Švento Vincento Pauliečio sesuo, didžioji bendruomenės suvinėtoja, leidžia Teresai suprasti, jog ji nekate sugeba rankų darbuose ir duoda jai prasto vyno pravardę. Dažnai kenčianti, permainingų nuotaikų motina Marija de Gonzaga taipogi nėra labai maloninga ir mėgsta ją pažeminti. Dangus apsiniaukia dar labiau, kai Teresė išgirsta apie savo tėčio priepuolį. Nuo tada ji niekaip negali rasti ramybės. Žinodama, kad tėčiui reikalinga, ji jaučiasi it įkalinta vienuolyno klauzūroje. Vėliau, pono Marteno jau atidavusio tris dukras vienuolynan, sveikata tik dar labiau pablogės. Jei lygi tol Teresėlės vienuolinis vardas buvo toks, kokį pasiūlė motina Marija de Gonzaga, sesuo kūdikėlio Jėzus Teresė greitai jis bus papildytas ir švenčiausiojo veido. Iš tiesų, jį jau žinojo, kaip atrodo šventasis Jėzaus veidas, nes matė jį paliktą Veronikos skepetoje, saugomoje Romoje Švento Petro bazilikoje, o taip pat tą, kurio paveikslėlius platino švenčiausiojo veido atitaisytojų brolijai, kurta pono Dupono 19 amžiaus Tūro mieste. Švenčiausiojo veido garbinamas šiame paveikslėlį turėjo tikslą – atitaisyti visas užgaulės ir panieką, subjaurojusias ir tebebjaurojančias išganytojo veidą. Šis paveikslėlis yra Teresės pats mėgstamiausias. Štai taip įrašys Selinai. Pažvelk į jo mieliausiai veidą, žiūrėk į jo užgesusias bei užmerktas akis, žvelk į jo žaizdas. Ten tu išvysi, kaip jis mus myli. Užmerkto švenčiausiojo veido akys primena Teresei žvilgsnį, kuriuo Jėzus nepaliaujamai žvelgia ją, kartu ir tam, kad mus atpirktų Dievo sūnus, leidus įžeidinėjimas ir subjaurojamas. Šį švenčiausiojo veido paveikslą Teresė nuolatos laikys savo brevijoriuje. Pagaliau atėjo mano įvilktuvių valanda. Kapitula mane priėmė, bet ar buvo galima svajoti apie apeigas? Jau net buvo žadama duoti man šventąjį drabužį jam, tėčiui nedalyvaujant, tačiau nutarta palaukti. Nors sunku buvo tikėtis, bet mūsų mielasis tėvas atsigavo ir po antro priepolio, o vyskupas ceremoniją paskyrė sausio 10 dieną. Laukti teko ilgokai, užtat kokia graži buvo šventė. Nieko jai netruko, netgi sniego. Kai paskutinį kartą pabučiavusi savo brangų į karalių įžengiau į vienuolyną, pirmiausia pro jos kliūtus pamačiau savo mažąjį rausvą Jėzų, man besišypsantį tarp gėlių bei žvakių. Bet to jau pat mano žvilgsnį patraukė sniego dripsniai. Visas vienuolyno kiemas buvo toksai baltutėlis kaip ir aš. Juo geriau, per tai tik dar labiau atsiskleidė mergelių sužadėtinio neperprantamas maloningumas. To, kuris myli lelijas, baltas kaip sniegas. Vos praėjus vienam mėnesiui po įvilktuvių įsiplieskė drama. Liudvikas Martenas patiria pamišimo krizę ir jo gydytojas nusprendžia, nedelsant patalpinti jį gerojo gelbėtojo ligoninėje Kano mieste. Nežinojau, kad vasario 12-ąją, vos mėnesiui praėjus po mano įvilktuvių, mūsų brangiam tėvui teks išgerti visų karčiausią taurę ir kad tai bus didžiausias jo pažeminimas. Ak, tą dieną nebesakiau, kad galėčiau dar daugiau kentėti. Taip, tie treji tėčio kančių metai man atrodo maloniausi ir vaisingiausi per visą mūsų gyvenimą. Aš jau neiškeiščiau į visą šventųjų ekstazes ir apreiškimus. Mano širdis prisipildo dėkingumo vien pagalvojus apie tą neįtikėtiną lobį, kuris net dangaus angelams turi sukelti šventą pavydą. Mano troškimas kentėti su kaupu išsipildė, tačiau jis anaip tol nesumažėjo, tad netrukus su širdimi kančiomis dalyjosi ir mano siela. Sausra tapo kasdieninė duona ir nesulaukdama jokios paguodos aš vis dėlto buvau laimingiausia iš visų kūrinių, kadangi visi mano norai buvo patenkinti. Po noviciato laikotarpio, kurį galima prilyginti su žadėtuvėms, seka amžiniai įžadai. Santuoka su Jėzumi Kristumi, leidžianti naujokiai amžiams tapti karmelite. Šis neatšaukiamas įsipareigojimas vyksta dviem etapais. Pirmoji ceremonijos dalis vienuolyno viduje, kapitulos salėje. Antroji – nuometo gavimas, vyksta tikinčiųjų akivaizdoje. 1890 rugsėjo 8 dieną, būdama 17,5 metų, mažoji Teresėlė Marten galutinai tampa seserimi, pasivadinusia kūdikėlio Jėzaus ir švenčiausiojo veido Terese.
Ko jūs prašote? Dievo gailestingumo, vienuolinio neturto ir seserų bendrystės. Priimdama mūsų vienolijos abitą, jūs išreiškite savo valią ir aišku apsisprendimą. Ar norite dabar duoti įžadus? Taip. Ar jūs norite pasižadėti grinai iš meilės mūsų viešpačiui? Taip. Padedant Dievo malonį ir lydimą seserų maldos. Aš, sesuo kūdikėlio Jėzaus ir švenčiausiojo veido Terese, duodama įžadus, pažadu Dievui mūsų viešpačiui ir palaimintai mergeliai Marijai skaistumą, neturtą ir paklusnumą. Tai darau paklusdama bei vedama mūsų lankančių dvasios tėvų ir vienuolyno vyresniųjų paskirtų vadovauti mūsų ordinui. Įžadus atlieku pagal patvirtintą primityvėje Karmelio ordino regulą ir laikysiuos jų lygi mirties. Teresėlės tėčio viešoje ceremonijoje nėra. Tuomet jis suvokia, kad pažemintas, paniekintas ir nebet pažįstamas Dievo sūnus įkūnėja jos tėvo paveikslą. Ta begalinė kančia jie atgręžia į Kristaus kančią, į kryžiaus paslaptį. Tokie išgyvenimai pagimdo joje norą pasitraukti į dykumą, kurį galėtų pasislėpti viena su savo mylimuoju. Kartą net buvo kilusi mintis ir galimybė išvažiuoti į Indokiniją, kur 1861 pagal Lizie pavyzdį buvo įsteigtas Saigono Karmelis. '1891 žiema labai atšiauri. Nei celės, nei koplyčia, nei refektorius nešildomi. Vienintelėme kambaryje, kur stovi krosnis, prieš einant į celę, galima kažkiek pasišildyti basnirčias kojas sandaluose. Man šalta. Šiek tiek vėliau prieš savo mirtį rašys Teresa. Ji nieko nenori atsisakyti dėl Jėzaus ir tai parodo per mažiausius kasdienius darbelius, kaip kad sulankstydama seserų pamirštus apsiaustus. Taip ji naudojasi progą su didelė meile atlikti mažiausius dalykus. Teresė nesiginčydama valgo viską, kas jai duodama ir su malonumu užbaigia tai, ko kiti atsisako. Tuoj po 18-ojo gimtadienio ji palieka savo darbą valgomajame ir persikelia į zakristiją. Tuo metu Prancūzijoje siaučia baisi gripo epidemija, nuo kurios neapsisaugo ir Karmelis. Netrukus miršta trys seserys ir Teresė nuolat atlikdavusi antraeilius darbelius, nes buvo laikoma lėta, užkliūvanti, nerangi, parodo savo išmintį ir drąsą. Juk reikia slaugyti ligonės, palaidoti mirusias seseris, imtis daug mažų kasdienių pareigų. Nors Teresė dirba labai daug, be zakristijonės pareigų gauna užduotį dar piešti ir tapyti. Iš tiesų ji labai gabi piešimui, nors niekad to nesimokė. Jos potėpiai labai švelnus, spalvos visada puikiai parinktos. Nesvarbu, kokia bebūtų kopija, to meto religiniai paveikslėliai žadino jaunosios karmelitės vaizduotę. Verta prisiminti, jog Karmelyje nebuvo jokių pamokančių šaltinių, laikraščių ar žurnalų, vien religinė literatūra, tokia kaip brevijoriai šventųjų biografijos. Teresė piešė ant sienų arba šilko, dažo skulptūras, tapo religinius paveikslėlius, puošė taurių uždangalus, stulas, arnotus. Žodžiu, Teresėlė tikra menininkė. Būtent šiomis darbo ir apmąstymo akimirkomis bręsta jos dvasinis kelias, kurį vėliau vadinsime mažuoju keleliu.
Mažasis kelelis Teresiai pirmiausia reiškia kelią, kurio gali eiti bet kas. Tam nebūtina nei ekstazė, nei ypatinga atgaila. Kaip kad darė šventas Pranciškus Salezas 17 amžiaus pradžioje. Teresė primena, jog mes visi esame pašaukti tapti šventaisiais. Ir kad taip įvyktų, nebūtina nuveikti stulbinančių dalykų, pakanka su didžiule meile dirbti pačius kasdieniškiausius darbus. Vadinasi, kad taptumei šventu, nereikia būti apdovanotam išskirtinė dvasios gale, juo gali tapti ir silpnasis, kaip ji, arba vaikai. Užuot nusiminusi savo tariau, gerasis Dievas neįkvėptų neįvykdomų troškimų, taigi nors ir būdama maža, aš galiu siekti šventumo. Kadangi nebeišauksiu, turiu save pakęsti tokią, kokią esu, su visais netobulumais. Tačiau noriu ieškoti būdo, kaip nueiti į dangų labai tiesių, trumpų, visiškai naujų mažų keleliu. Mes gyvename atradimo amžiuje, dabar jau nebereikia sunkiai kopti laiptais. Turtingieji turi liftą, kuris puikiausiai tos laiptus atstoja. Ir aš norėčiau išrasti liftą, kuris mane pakylėtų lygi Jėzaus, nes esu per maža kopti sunkiais tobulėjimo laiptais. Tad ieškojau šventose knygose to mano trokštamo objekto lifto apibūdinimu ir perskaičiau šiuos žodžius, įsiveržusius iš amžinosios išminties lūpų. Kas yra visai mažas, tegul pas mane ateina. Ir štai aš atėjau, spėdama, kad atradau tai, ko ieškojau. Ir norėdama sužinoti, o mano Dieve, ką darysi tam mažutėliui, kuris atsilieps tavo šaukiamas. Aš ir toliau vis ieškojau ir štai ką radau. Kaip motina guodžia, taip ir aš jūs paguosiu. Kaip kūdikius jūs nešiosiu, supuosiu ant savo kelių. Ak, dar niekada mano sielos nedžiugino tokie švelnus ir melodingi žodžiai. Tas liftas, kuris turi pakylėti mane į dangų, tai tavo Jėzų rankos. Todėl man nedera augti priešingai, turiu likti maža, kad tapčiau vis mažesnė ir mažesnė. O mano Dieve, tu pranokai mano lūkesčius ir aš noriu giedoti apie tavo gailestingumą. Trečiajame amžiuje Romoje mergelė ir kankinė šventoji Agnietė buvo įmesta į didelį laužą. Tačiau jos maldų dėka ugnis liovėsi liepsnojusi. Tuomet jai nukirsdino galvą. Šventas Jeronimas ją liaupsino tokiais žodžiais. Agnietės gyvenimas tapo žinomas visoje bažnyčioje dėl raštų įvairiausiomis kalbomis apie tai, kaip pranokdama savo pačios jauną amžių, ji meldėsi už savo kankintojus ir pašventė Dievui savoje nekaltybę. 1893 pradžioje, metais vėliau nei numatytai, vyksta naujos vienuolyno priorės rinkimai. Motina Marija de Gonzaga, baigusi savo kadenciją, nebegali būti iš naujo perrenkama. Pati Teresė nebalsuoja, bet sužinojusi rezultatą netveria džiaugsmu. Jos sesuo, Jėzaus Agnietė, išrenkama vyresnėje.
1892-aisiais sugrįžęs iš Kano ligoninės, ponas Martenas gyvena kartu su Leone ir Cecilie Lizie miestelėje, netoliese nuo giminaičių Gerenų. Ten jis praleidžia du paskutiniuosius savo gyvenimo metus. Teresės tėtis mirs Lemiusos pilyje, kur 1894 liepą jį nuvežė jo svainis. Pono Marteno mirtis leis Selinai įgyvendinti troškimą, kurį jį ilgą laiką nešiojo savyje – tapti karmelite kaip ir jos seseris. Teresėlei tai buvo didžiausias džiaugsmas. Selina, kurią tėtis vadindavo drąsule, tikrąja to žodžio prasme buvo moderni moteris. Leidus motinai Agnietei, ji atsineša Karmelio vienuolynan savo fotoaparatą su 200 mm dydžio fokusuojančiu objektyvu. Toje epochoje turėti Karmelyje fotoaparatą buvo tikrai skirtinis dalykas. Be to, 19 amžiaus pabaigoje, dėl sudėtingo valdymo, tokie aparatai labiau priklausė vyrams. Tačiau Selinos dėka Teresėlė buvo nufotografuota daugiau nei 40 kartų. Beveik visos nuotraukų plokštelės išliko stebuklingai nesunykusios, todėl galime džiaugtis matydami, kaip atrodė Teresėlė ir susipažinti su bendruomenės kasdieniu gyvenimu. Daug džiaugsmo Teresai teikia artimo meilės darbai. Su didelė kantrybė jį rūpinasi Švento Petro seserimi, sena, kurčia, šiek tiek keistoka ir beveik nevaikštančia moterimi. Kita kartą, skalbdama, aš stovėjau priešai seserį, kuri, kai tik pakeldavo nuo solelio savo nosinės, aptaškydavo man veidą nešvariu vandeniu. Pirmiausia, pasitraukiau atgal ir nusišluoščiau veidą, norėdama parodyti mane apšlakščiusiai seseriai, kad ji padarytų man didelę paslaugą, jeigu dirbtų ramiau. Bet tučtuojau sumojau, jog esu paika atsisakydama tų turtų, kurie man taip kilne dvasiškai duodami, ir pasistengiau nuslėpti širdyje užvirusią kovą. Trokšte troškau, kad mane dar labiau aptaškytų nešvariu vandeniu. Taigi iš tiesų pamėgau tą naują šlakstimo būdą ir pasižadėjau kitą sykį vėl grįžti į šią laimingą vietą, kur galima gauti tokios praturtinančios patirties. Mylimoji motin, jūs matote, jog esu labai menkutė siela, kuri gerajam Dievui te gali aukoti vien visai menkus dalykus, o dažnai atsitinka, kad pražiopsau ir tuos mažus pasiaukojimus, kurie sielai teikia tiek daug ramybės. Tačiau tai neatima man drąsos. Ištveriu ir turėdama šiek tiek mažiau ramybės ir pasižadu kitą kartą būti budresnė. Praėjus kuriam laikui, Teresė tarsi iš naujo atranda Žaną d'Arc. Istorikai Žiulis Mišelis ir Anri Valonas labai gražiai pristato šią Orleano mergelę, o 1870 metų pralaimėjimas pažadina naują susidomėjimo šią didvyrę bangą Prancūzijoje. Ji tampa simboliu žmonėms, nenorintiems pasiduoti Vokietijos jungui. 1894-aisiais popiežius Leonas XIII leidžia pradėti Žanos d'Arc beatifikacijos procesą. Jai suteikiamas palaimintosios titulas, bei leidžiama viešai garbinti ir melstis. Žanos d'Arc garbei Teresėlė parašys dvi teatro pjeses. Ji pati bus ir autorė, ir režisierė, ir dekoratorė, ir aktorė. Teresė visiškai susitapatins su jauna, kalėjiman įmesta šventaja. Savo eilėse ji rašys. Viešpatė, iš meilės jums aš sutinku tapti kankinę, nebesibaimindama nei mirties, nei ugnies. Tik jūsų, Jėzau, ilgisi mano siela, nes jį te turi vienintelį troškimą. Tai jūs regėti, mano Dieve.
Vieną 1895 sausio vakarą rekreacijoje, vykusioje šildomajame kambaryje, Martinų šeimos seseris linksmai šnekučiavosi. Su įprastu pasakotojos talentu Teresė pasakojo atsiminimus iš Bisaneto, kai staiga Marija, sesuo švenčiausiosios širdies Marija, kreipėsi į priorę klausdama. Ar negalėtumėte paprašyti, kad Teresė geriau jau viską užrašinėtų, užuot mums vienoms pasakojusi savo vaikystės atsiminimus? Tai būtų pamalonintos visos seserys. Sesuo Agnietė abejoja, tačiau galop pasikviečia savo sesutę ir liepia jai rašyti. Nuo 1895 sausio pabaigos Teresė atsideda darbui, daugiausia vakarais, po naktinės maldos ir švenčių dienomis. Tuo tikslu jį įsigyja mažą mokyklinį 10 cm sąsiuvinėlį su 30 lapų. Savo celėje, atsisėdusi ant suolelio ir pasidėjusi rašyklinį ant kelių, vedžiodama plunksną, ji rašo be jokio plano, be pataisimų, be juodraščio. Aš nerašau kokio nors literatūrinio kūrinio. Viską darau tik iš paklusnumo. Gyvendama žemėje, Teresė iš viso parašys daugiau nei 300 laiškų, 54 eilėraščius, 8 teatro pjeses, 21 maldą. Bemaž 3 sąsiuvinius arba 86 puslapius sudarys jos atsiminimai. Visa, kas parašyta, išreiškia nepaprastai jo širdies troškimų ir aistringos meilės Jėzui gylį. 1895 birželio 9 dieną per švenčiausiosios trejybės šventės mišes Teresė ypatingu būdu pajunta, kad Dievas yra meilės žaizdras ir kad jo didžiausias troškimas yra uždegti žmonių širdis meilės ugnimi. Tuomet ji pasiaukoja deginamąją auką gailestingajai meilei. Kad galėčiau gyventi tobulo meilės akto tvermėje, aš pasiaukoju deginamąją auką tavo gailestingajai meilei. Nuolat maldaudama sunaikinti mane, leisti mano sielai prisipildyti begalinio švelnumo srovių, kurios yra tavyje, kad šitaip aš tapčiau tavo, o mano Dieve, meilės kankinė. Mano Dieve, kad toji kančia parengusi tavo akivaizdon stoti, pagaliau man padėtų numirti ir kad mano siela negaišdama skubėtų į amžiną tavo gailestingosios meilės glėbi. O mano mylimasis, aš noriu sulyg kiekvienu širdies tvinksniu tau vis kartoti ir kartoti šį pasiaukojimo aktą, begalę sykių, kol šešėliams įsisklaidžius galėsiu vėl kalbėti apie savo meilę, būdama amžinojoje akistatoje su tavimi. Kovo mėnesį Teresė vėl dirba zakristijoje, tik šįsik su savo pusėsere Marija Geren. Kitos trys jos seserys tuo pat metu dirba kepėjomis, kepa duoną mišių aukai. Teresė į kunigų pašaukimas yra labai artimas, todėl džiaugiasi, kad dirbdama zakristijoje gali bent kiek prisidėti prie jų tarnystės. Teresė jaučia savy didelius troškimus, kurie iš pirmo žvilgsnio atrodo nesuderinami. Ji nori tapti kariu, kunigu, apaštalu, bažnyčios mokytoju, misionierium, kankiniu. Jau ištisas mėnuo, kai Teresė jaučia gerklės skausmą, o 1896 metų didžiosios savaitės metu ji patiria du pirmuosius kraujoplūdžius. Ji nepradeda kraustytis iš proto, bet įžiūri tame Jėzaus Kristaus kvietimą keliauti pas jį. Tik truputį vėliau Teresė ištinka gili tikėjimo tamsa, kurią galima prilyginti tamsiai nakčiai, apie kurią kalbėjo vienas jos mėgstamiausių autorių Kryžiaus Jonas. Regis dangus jai užsivėrė, nes tas tikėjimo ir vilties išbandymas truks lygi pat mirties, tačiau ne visai taip, nes tamsa kartais prasklaidys skaidri šviesa. Supratau, kad meilė apima visus pašaukimus. Meilė yra viskas. Meilė apglėbia visus laikus ir visas vietas. Žodžiu, jinai yra amžina. Tada apsvaigusi iš džiaugsmo pati sušukau. O Jėzau, mano meilė,
mano pašaukime. Taip, pagaliau aš jį radau. Mano pašaukimas – meilė. 1897 pradžioje, būdama vos 24 metų, Teresė nujaučia, jog tuberkuliozė yra pranašė, skelbianti, jog jos bėgimas nebus ilgas. Balandžio mėnesį, nepaisydama didelio išsekimo, Teresė tebedalyvauja bendruomeniniuose užsiėmimuose, tačiau savo darbo atlikti nebepajėgia. Birželį, sesuo Agnietė, suvokdama, jog artinasi mirtis, prašo motinos Marijos de Gonzagos 1896 vėl išrinktos vyresnėje, kad jos jaunesnioji sesutė Teresė galėtų tęsti savo atsiminimus, kad ir visa prakaituodama Teresė dar prirašys 36 juodojo sąsiuvinio puslapius. Savo paskutiniuosius atsiminimus įrašo sėdėdama ligonių vežimėlyje, kurį naudojo jos tėvas. Dabar man atrodo, kad niekas nebetrukdo iškeliauti. Nes didelių troškimų nebeliko, išskyrus vienintelį – mylėti iki numirštant iš meilės. Selina, sesuo švenčiausio veido Genovaitė, paskutinį kartą nufotografuoja Teresę su abitu, nors ją pila prakaitas, o pozuoti be galo sunku. Teresė jaučiasi tokia nusilpusi, kad sodininkas dirbęs netoliese išgirdo ją sakant. Greičiau, nes jaučiuosi įsekus. Teresė taip silpnai jautėsi, kad Liepos 8 iš celės jį perkeliama į ligonių celę. Ištisą mėnesį jis pjaudo kraujais, miega ir mažai valgo, prasideda agonija. Tuberkuliozė apima žarnyną, tuo metu gydymas atrodo juokingas, kovojant su nepagydoma liga. Pagalbinės priemonės tai buvo fenolio mišinys, naudojamas kaip antiseptikas, paprastasis skalsegrybis, motininis galvijų pienas, pankreatinas, prideginamai vaistai ir panašiai. Jos geležinė lova apgaubiama rudomis užuolaidomis. Ant vienos jų pusės Teresė pasikabino savo mėgiamiausius paveikslėlius, tarp kurių jaunojo kankinio Teofano Venaro iš Paryžiaus užsienio misijų draugijos, kuriam 1861 metais Indokinijoje buvo nukirsta galva, sopolingosios motinos atvaizdą, savo mirusių broliukų ir sesučių fotografijas, švento Juozapo nešančio kūdikėlį Jėzų, švento Cecilijos ir Ese Homo paveikslus. Kitoje užuolaidų pusėje buvo prisegti švenčiausiosios mergelės ir švenčiausiojo veido atvaizdai. Ji taip pat mėgo žiūrėti į dviejų savo dvasinių brolių, kurie buvo pavesti jos maldai nuotraukas. Pirmasis, vienuolis Morisas Belieras, buvo misionieris Afrikoje ir priklausė baltųjų tėvų bendruomeniai. Antrasis, tėvas Adolfas Rulanas, iš Paryžiaus užsienio misijų draugijos buvo išplaukęs į Kiniją. Dar iš savo lovos įmato besišypsančios Marijos statulėlę, kuri išgydė ją 1883 metais, kai jį tebuvo 10 metukų. Paulina, motina Jėzaus Agnietė, labiausiai besirūpinanti sergančią Teresę. Jai duodamas leidimas budėti prie ligonės rytinės maldos metu ir užrašinėti jos įsakomus žodžius. Šių užrašų dėka galime pajusti, kaip Teresė gyveno, kentėjo, juokavo ir mylėjo. Liepos 17 šeštadienį, apie 2 valandą nakties jį vėl spjaudė krauju. Jaučiu, kad įžengiau į mirtį ir dideles kančias, bet ypač jaučiu, kad greit prasidės mano misija. Išmokyti žmonės mylėti Dievą taip, kaip aš jį myliu, parodyti sielom savo mažą į kelelį. Jei gerasis Dievas išklausys mano norų, tai mano dangus truk žemėje lygi pasaulio pabaigos. Taip. Aš noriu išgyventi savo dangų, darydama gerą žemėje. Dabar Teresė patiria viską, ką gali patirti sunkus ligonis. Ji visiškai priklauso nuo tų, kurie ją supa. O jos kančia begalinė. Reikia kęsti aukštą temperatūrą, be perstojo pilantį prakaitą, dusulį, nemigą, niežulį, žarnyne prasidėjusią gangreną. Liepos 30 konstatuojama, kad Teresė yra visai silpna ir jai suteikiamas ligonių patepimas. Žemėje radau laimę ir džiaugsmą, bet vien tik kentėdama, nes čia labai daug iškentėjau, reikės tai pasakyti sieloms. Rugpjūčio 4. Kažkas jai atnešė javų pėdą, iš kurio jį įsirinko gražiausią varpą ir man pasakė. Motinėlė, ši varpa yra mano sielos paveikslas. Gerasis Dievas man davė malonių mano pačios ir kitų žmonių labui. Tik danguje mes apie viską sužinome teisybę. Žemėje tai neįmanoma. Argi neliūdina, kad net ir šventojo rašto vertimuose matome tiek skirtumų?
Jeigu būčiau kunigas, išmokčiau hebrajų ir graikų kalbas, nepasitenkinčiau vien lotynų kalbą. Ir tada pažinčiau tikrąjį šventosios dvasios padiktuotą tekstą. Rugpjūčio 11. Nemaniau, kad teks tiek kentėti. Kenčiu kaip mažas vaikas. Niekada nenorėčiau Dievo prašyti dar didesnių kančių. Bet jeigu jis jas padidins, su džiaugsmu ir malonumu pakelsiu, nes jis man jas atsiūs. Tačiau esu per maža, kad jas ištverčiau savo jėgomis. Švenčiausioji mergelė neturi švenčiausiosios mergelės, kurią mylėtų, tad ji netokia laiminga kaip mes. Rugpjūčio 30-ąją paguldyta ant sudedamosios lovos, ji nugabenama į vienuolino kiemą. Ten sesuo Genovaitė paskutinį kartą nufotografuos Teresę gyvą, beriančią rožių žiedlapius ant nukryžiuotoje. Ji kankinasi nuo didelio prakaito, troškulio ir dusulio, nes kvėpuoti gali tik pusę kairiojo plaučio. Rugsėjo 8 Leonė atsiuntė jai grojančią dėžutę, kuri buvo įsaugota ir kurios melodijos, kad ir pasaulietiškos, buvo tokios švelnios, jog labai mielai jų klausydavosi. Rugsėjo 11. Aš jūs myliu, netgi labai labai. Pabučiuokit mane taip, kad būtų girdėti, kad net pasigirstų pakšt. Tik danguje sužinosit, kas jūs mane esat. Jūs mano lyra ir daina. Daugiau negu grojantį dėžutę. Net ir tada, kai nieko nesakote. Rugsėjo 14-ąją atnešė rožę. Jis kabė žiedlapius pamaldžiai ir su meilė juos berdama tiesiai ant savo kryžiaus. Kiekvieną žiedlapį paėmusi pirštai šluostė viešpatė žaizdas. Rugsėjo mėnesį Teresėlė dar skabo pavasario rožę. Tau skabydama šią pavasarinę rožę, nusausinti norėčiau ašaras tavas. Kadangi žiedlapiai nuo jos lovos krito ant grindų, ji labai rimtai pasakė. Surinkite šiuos žiedlapius, mielos seselės. Vėliau jie suteiks jums daug džiaugsmo. Nepraraskite ne vieno. Kokia baisi lyga. Ir kiek daug jūs iškentėjot. Kokia malonė yra tikėjimas. Jei būčiau netikinti, ne valandėlės nedvejodama nusižudyčiau. Rugsėjo 30-oji. Iš ryto šventų mišių metu aš budėjau prie jos. Ji nepratarė nė žodžio. Buvo nusikamavusi, sunkiai alsavo, kaip nujaučiau neapsakomai kankinosi. Vieną akimirką jis sudėjo rankas ir žiūrėdama į švenčiausiosios mergelės statulą pasakė. O, kaip karštai aš ją maldavau, bet tai tikra agonija be jokios paguodos. O mano motina, patikinu jus, kad taurė jau pripildyta lygi kraštų. Bet žinoma, gerasis Dievas manęs nepleis. Jis niekada manęs nepleisdavo. Taip, mano Dieve,
Ko tik tu panorėsi, tik pasigailėk manęs. Mano sesytės, melskitės už mane. O mano motina, paveskite mane kuo greičiau švenčiausiai mergeliai, nes esu kūdikis, kuris daugiau nebepajėgia. Paruoškite mane mirčiai. Mūsų motina jai atsakė, kad ji visada gerai supratusi ir praktikavusi nusižeminimą, jau yra pasiruošusi. Tada ji valandėlę pagalvojo ir kukliai ištarė šiuos žodžius. Taip, man rodos, kad visada tik tiesos ieškojau. Taip, supratau, kas yra širdies nusižeminimas. Manau, kad esu nuolanki. Ji dar sykį pakartojo. Visa, ką parašiau apie savo troškimą kentėti, vis dėlto yra tiesa. Ir nesigailiu, kad pasiaukojau meiliai. Truputį vėliau, niekada nebūčiau patikėjusi, kad įmanoma tiek iškentėti. Niekada. Negaliu savo to paaiškinti kitaip, kaip tik karštų savo norų gelbėti sielas. Apie 19:20 Teresė miršta. Atsiveria duris naujai pradžiai. Lizie karmeličių bendruomenė patikslina, jog bandymas pavaizduoti Karmelio vienuolyno gyvenimą Šventosios Teresėlės laikais niekiek nesumenkina bendruomenės kontemplatyvaus gyvenimo būdo, pakoreguoto pagal Vatikano antrojo susirinkimo nurodymus.